Kas yra pats geriausias vadybininkas? Kristus. Jisai vadybininkas? Jo. Kuo? Ką jis vadybina? Vat jisai yra. Bet šiaip tai yra viskas anksčiau. Jis pradėjo vadybinti anksčiau. Jo. Mano protas yra prunskinė, greu, negalimo, jeigu yra dievas, tai ją išgelbės. Aš. Todėl aš Kauno vierchas. Šitas Bieberio. Kaip skūteris iš berniuko padarė mergaitę. Jo, jis ne tas skūteris, ne vokiečių skūteris, ne. Kiekviena mama yra geriausia vadybininkė pasaulyje. Mano mama. Galiu palinkti taip pat, jos linka apačiai, jinai turi savo, turi savo verslą, taip pat galiu duoti jos kontaktus. Gamta. Racionalus mąstymas. Prabupada. Nu, čia yra dvasinis mokytojas, jis yra atkeliavęs iš Indijos. Pirmas į New Yorką. Kūrėjas.